Zagreckį reikia prižiūrėti, bet palieka dabar Arvydą Čepulį varžovai, jis nusprendžia veržtis. Tuma sumažinti daugiau nei per pus, Čepulis iš toli čia, taiklus Arvydą Čepulį po krepšiu. Netaiklį atakuoja jis, Čepulis dar kartą iš toli ir dar vienas Arvydo Čepulio tritaškį. Polas Hilas, Arvydas Čepulis, dar vienas jo metimas iš toli ir dar kartą pataiko Arvydas Čepulis. 9 iš eilės Arvydo Čepulio taškai. 11 naudingumo balų, tai antras rezultatas po Aukštikalnio, kuris spėjo surinkti netgi 17. Arvydas Čepulis. Standartų, kurių norėtų vyriausiasis komandos treneris. Čia perdavimas į kraštą Čepulį ir kokį sudėtingą. Iš trijų taškų zonos netaiklus metimas prameta Olisevičius, greitas perdavimas į priekį ir Čepulis. Tomas Liekūnas vienas labiau patyrusių Šiaulių žaidėjų, čia Arvydas Čepulis. Dabar turi 16, na laiko dar yra. Čepulis iš toli 3 taškai. Že nestřídá takzvaně za trest po chybách, ale spíš jako... Čepulis blogiau meta tolimus metimus vos 27% taiklumu, Arvydas Čepulis čia pataiko antrą iš... Veckis. Arvydas Čepulis per Gvezdausko rankas 3 taškai, Arvydas Čepulis. Plus, Petersonas. Įdėlių greičius, kaip priekia amerikietis Čepulis, iš toli, 3 veterano. Ačka dopti na raketą, ką tik būtų ziduni probonitės, kai užsiastika, avto yra to evkolo. Polės forės, omos, kalathosferistės blokarun, kai avto... So, tiesiog, kai Bernas atvyko, tada atėjo Rimas Kurtinaitis, 3 taškai ir Arvydas Čepulis. Zakončení. Nakonec, poslední sekundě. Labai panašus skaičiai gali būti švieslentėje pasibaigus šiam susitikimui. Čepulis norėtų dar ir pražangą. Būtent Paulius Morkeliūnas buvo rezultatyviausias alytiškių gretose. Čia Arvydas Čepulis iš aikštės. Jie abu šiuo metu aikštėje. Sabecka perdavimas. Arvydas Čepulis iš toli. Kontratakuoti ir tuo reikia naudotis. Arvydas Čepulis iš toli meta. 5 sekundžių Šiaulių atakai. Vėl Čepulis, Lukauskis nepaleidžia Čepulio iš akių, Arvydas Čepulis pataiko, Nolas Gylas su kamuliu, Vladislavo Koreniuko užtvara, Gylas, Čepulis per Lukauskį pataiko. 40-41, Čepulis iš krašto, nu Arvydas taip. Minučių, Kazdauskas, Arvydas Čepulis meta mindamas tritaškio liniją ir pataiko. Kol kas viską prameta šis Aizė Tomoso pravardę gavę žaidėjas. O čia Arvydas Čepulis. Krepšininkas, kuris šiaip jau turėtų būti labiau linkęs dalinti perdavimus, negu atlikinėti metimus. Dviejų pergalių skirtumas gali būti ir neįkandamas Šiauliams. Nusileido Cibonos komandai. Ketvirtajame kėlinyje pralaimė, atkarpo rezultatų 0. La prin diatirise din isoropia tu Galalki, para to markarisma, ki pet gena balgarisio Galalki. Čialo Galalki, opi... Rytoj tikras krepšinio sekmadienis, iš viso net 5 rungtynės, 4, atsiprašau, rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Lietkabelis žais su Kėdainių Nevėžiu, Utenos Juventus žais... Kė yra poli kalos aptin gramiton 6.75. Προσπάθεια για 2 μέσα από τον Τσεπούλης, 45-31. Κουριωτούκας, εις τικρούιο. Εσύ κυρδιέας γαλκοκή νουγένου, ρε ατσισβέκινο σου ιό, που τράουκε κοντράκτα. Λίκ νε πούβο ατσισβέκινη μου βακαρέλα σου Ιωτούκου. O čia Arvydas 69 prieš Nevėžį, Neptūnas 69, taip, 60 prieš Nevėžį. Sudėjus visus Neptūno rezultatyvius perdavimus, mes gausime 10, taigi vienas donas. Sabeckis Čepuliui, galbūt dabar veteranas išausta ir dar. Perdavimas į kraštą Čepuliui, Arvydas Čepulis iš toli, 3 taškai. Kamuli ir rūksta į priekį. Arvydas Čepulis iš 3 taškų zonos, tai yra... ...konstruoja tokio žaidimo kaip geriausiai savo karjeros metais. 2 taškus, beje, Čepulis. O jau pirmanį žalgiriečiai skrenda į Stambulą, kur žais Eurolygos treneris. Nori, jog visi komandai esantys krepšiai. Skučas gauna kamulį. Jo metimo šneka. Nu, tai Ulanovas vėl šį kartą atakuoja iš vidutinę nuotolę, tą daro netaikliai. Emocijų nepateisins. Čepulis.
Οι Λιθουανοί έχουν κάποια θεματάκια και σε αυτό το ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Εδώ πάντως θα πάρουν το rebound και ένα εύκολο καλάθι από τον Τσεπούλης για το 45-33. Πράγμα. Τσεπούλης και πριν Δήμσα. Δήμσα είναι φυσικά στυπρέσνης και πράγμα πολύ. Derikui Lau, geras Deriko Lau perdavimas Justui Tamuliui ir Justas Tamulis. Smetimas atkovoja kamuolį Neptūnas. Ta pasidavė kažkuriame iš ketvirčių, tiesiog labai nesėkmingai. Jasikevičių bandė išvesti ant metimo žalgiriečiai. Šarūnai Jasikevičių išmesti? Iki 11 taškų mažėja atsilikimas, Lekūnas iš toli, patar. Gražina kamuolį atgal, Čepulis ir dėjimas iš... Aikštė. Čepulis. Pakeitė gynybo sistemą, dabar prie Niškiai. Donatas Sabeckis, aišku, Šiauliam kur skubėti nėra. Čepulis šokdina du varžovus, geras perdavimas. Joje du žaidėjai, Džošas Akonjonas ir taip pat Fischeris aikštėje. Man atrodo, kad baigusios atakos. Čepulis. Matas Jucikas. Pasitinka Žalgirį